Vyrai dažnai tą padaro klaidą gyvenime, kad susikoncentruoja tik į darbą, nu arba tik į darbą ir į šeimą, tik į darbą ir į vaikus. Ir kažkuriuo metu pajunta, kad darbe aš padariau daug, uždirbau daug, o dabar viduj milžiniška tuštuma. Man kažko žiauriai gyvenime trūksta. Turiu ir žmoną, ir vaikų, bet kažkas viduj labai yra blogai. Tas neužpildytas egzistencinis vakumas, nes jeigu vaikytis vien tik karjeros ir pinigų, tai tik laiko klausimas, kada tu iššoksi į depresiją. Kai tau bus 30, 40 ar 50. Nu, jeigu labai pasiseks 60, bet kažkuriuo metu tu pasijusi apgautas, jeigu tau seksis. Nes jeigu tau nesiseks veikloj, kaip 95% žmonių, kurie sunkiai dirba, tu galvosi, bet jeigu aš uždirbčiau po 5 ar po 10 tūkstančių per mėnesį, kaip jie, aš tada būčiau laimingas, aš tada turėčiau tą instagraminį gyvenimą. Tai kadangi, aš, kaip sakau, dirbu su šimtai žmonių, kurie turi visą tai, galiu labai drąsiai pasakyti, kad laimė su tuo nekoreliuoja, kiek tu ten daug uždirbi. Ta ir mokslas patvirtina, kad yra kiekvienoje tautoje atitinkama pajamų suma, nuo kurios tu kelk uždarbius kiek nori, ten kažkokia savijauta, ta psichologinė gerovė, skalė ar motyvacija dirbti daugiau nebedidėja.